neįsivaizduokite to, ko nėra, o tiesiog sportuokite. Aš esu Vlada Musvidaitė ir turbūt trys viename - sportas, technologijos ir verslas atspindi visą mano gyvenimo būdą. Esu beveik, kiek aš ten sportavau, atrodo, beje, 20 metų. Esu daugkartinė Lietuvos čempionė, esu žurnalistė, esu baigusi tarptautinę komunikaciją ir šiandien iš tikrųjų norėčiau pakalbėti apie tai, kad kaip man sekasi viską tai suderinti. Kaip matote, esu išbandžiusi daugiau negu 100 skirtingų sporto šakų. Ir pagalvojate, o kam to reikia? Iš esmės, kuomet aš pradėjau mėginti tas sporto šakas, tada aš įsileidau įvairias technologijas, į tai pažiūrėjau po to kaip į verslą. Ir prieš beveik 3 metus, kuomet pradėjau išbandyti visas beveik tas 100 sporto šakų, tai aš supratau labai įdomų dalyką, kad kaip yra smagu tas pirmas kartas. Ir tarkim, kalbant apie kokias sporto šakas aš esu išbandžius, tai viena tų sporto šakų yra Muay Thai. Ir ji buvo gan įspūdinga. Šioje sporto šakoje aš patyriau netgi 5 knockdownus, bet ne nuo Egidijaus Dragūno, o nuo Europos vicečempionės. Ir kuomet aš gavau tą smūgį, transliacijos mūsų režisieriai laidos nestabdė filmavimo, jie tiesiog va taip va, buvo jų pozicija, juokėsi. Ir aš galvojau, nu, aš neturiu vis tiek pasiduoti. Tai aš jį dar trinkiau ir jinai mane vėl išjungė. Ir taip tęsėsi ta mūsų dvikova, jinai buvo gan įdomi. Ir ši sporto šaka yra vadinama biatlonu. Ir labai labai įdomi, nes tu turi mokėti čiuošti su lygumų slidėm, pirmas dalykas. Tu turi mokėti kažkaip viską paimti ir sugebėti vienu metu nusiimti, nes biatlonas yra tokia sporto šaka, kada tu slysti, va taip reikia mokėti ir tada turi kažkaip nusiimti ir taip pat atsigulti. Niekada aš tikrųjų į tą momentą netkreipdavau dėmesio, kol pačiai neteko tai išbandyti, įsivaizduokit, -25 laipsniai, aš atčiuožiu, tada galvoju, ką pirmą reikėtų nusiimti. Nu gerai, šautuvas. Ne, šitas lazdos, padedu tas lazdas, reikia viską labai greitai daryti, tada šautuvą. Aha, tada čia kažkaip taip reikia įsižiūrėti, labai šalta. Ir aišku, viskas čia būtų gerai, jeigu aš būčiau, matote tą skilutę, kur yra šautuvė, jeigu aš čia būčiau atsidarius, tai būtų iš viso viskas buvę nuostabu. Bet nuotrauka pakankamai nebloga ir graži. Kita sporto šaka, kurioje aš turbūt labiausiai apsinuoginau, tai yra dailusis čiuožimas. Kai aš pamačiau šią aprangą, sakau, gal jūs juokaujat, nes praskėpas yra iki pat čia. Ir po to, kaip man reikėjo išbandyti ledo ritulį, aš nesupratau tuo metu laidoje kartu tą sporto šaką mėgino Miss Lietuva Vaida Grištaitė, tai jie sakau, Vaida, ar galėtum paimti porą prangų? Taip, žinoma. Jinai man skena, tu išprotėjai, mano džipė pusę vietos užima tos aprangos, kaip mes jas apsivilksim, sako. Aš klausiau valandos laiko instrukciją, kaip reikia tapti ledo ritulininkę, kaip negali subraižyti ne vieno inventoriaus. Ir iš tikrųjų, be trenerio pagalbos man nepavyko apsirengti, tai jeigu dabar reikėtų pakartoti, ir ar tarkim jum, kuriem nors reikėtų pakartoti, kaip reikia užsidėti tinkamai ledo ritulio aprangą, jums, nu, manau, būtų sunku. Aišku, jeigu jūs esate bandę ledo ritulį, tai jums nuo gimimo būtų viskas jau praktiškai aišku. Kita sporto šaka, kuri mane labai žavi, tai yra žolės riedulys. Nu, labai gražu. Aš iš tiesų, kaip atėjau į pas Lietuvos moterų ledo ritulio rinktinę, tai man sako treneris, klausyk, gal tave mes įmam į komandą, bent žiūrovų bus, sako. Nu, ir labai smagu buvo, bet aišku, kaip ir kiekvienoje sporto šakoje, reikia labai daug ką išmokti. Ir kuomet tau pirmiausia, ką padaro, tai įjungia televizijos kamerą ir
ir sako, kažką reikia daryti. Ir labai gerai prisimenu tą momentą, kada buvo akrobatinis, ar berods slidinėjimas, ar kas ten. Nu, aš neseniai tik išmokau iš viso čiuošti nuo didelio kalno su slidėm. Tiesiog, gal jūs jokaujat, sakau, kaip aš nušoksiu nuo to kalno. Tai nušokau tiesiai operatoriui klyną, filmavimas pasibaigė ir buvo viskas labai nuostabu. Tada kažkaip rutuliojusi tas mano sportų visas išbandymų vystimas ir aš pradėjau vis labiau įsileisti šiuolaikinės technologijas. Ir sugalvojau tokį mat dalyką, interaktyvų bėgimą. Nu, įsivaizduokit, kas mane pažįsta, tai žino, kas patinka Vladai? Kalbėti ir bėgti. O galvoju, o neįmanoma padaryti viską kartu. Ir kuomet atsimenu savo komandai, pasakiau tą savo idėją, sakau, klausykit, bus Danske Bank Vilniaus maratonas, planuojama ten apie 15 tūkstančių žmonių. Žiūrėkit, o jeigu mes bėgtumėm ir mane jūs rodytumėte tiesiogiai, ta prasme, sako, tu bėgsi 10 km ir kalbėsi, nu, tai čia lengviausia, sakau, man svarbiausia kaip technologiškai čia. A, nu, tai gerai, tai sakau, tai operatorius į bagažinę, elektromobilis, transliacijos režisierius sėdi šalia, bet reikia labai gero vairuotojo. Sakau, nes jisai važiuos tarp bėgikų, nu, kad jis žinotų bent į kurią pusę nesutraiškytų ir jaustų mane kažkaip, kad aš negalėčiau gan greitai bėgti. Tai labai ačiū Vitaldui Myliui, kuris iš tikrųjų sutiko būti tuo vairuotoju. Ir ką, aš pasiėmiau, va, matote, sporto medicinos gydytojas, Kęstutis Linkus. Retkarčiais Kęstutis nebekalbėdavo, kad mes bėgdavom 10 km, ir aš sakau, Kęstuti, kas atsitiko? Ir įsivaizduokit, aš visą laiką prabėgau tą 10 km, laikas buvo viena valanda ir berods ar 3 minutės, bet aš visą laiką derindavau prie pašnekovų, kuriuos kartais reikėdavo patemti ir paklausti, nu kodėl tu mažutė, sakau, bėgi, dieve, mano 5 km dar liko, tu jau eini. Sakau, tai... Kažkaip, kam tu tą distanciją pasirinkai? Kaip aš mėgindavau bėgti ir gerti, nu, man nepavykdavo, žinokit. Bėgi, nu, tai vis tiek turi staptilti, apsipili, meti ten tą stiklinę ir bėgi toliau. Ir mano vienas įspūdingiausių momentų, tai buvo ši vienuolė. Įsivaizduokit, bėgu. Skulu, man čia akise vaidenas, bėga vienuolė, su rožančiu. Bet kaip neteisyklingai bėga, o Jėzau, galvoju, pėdą stato, o taip. Galvoju, ar galima kalbinti vienuolę? Gal jinai meldžiasi? Nežinau, nu tai pribėgau, sakau, laba diena, o jinai pasirodo yra iš Prancūzijos ir jie puikiai kalba lietuviškai ir aš sakau, ar jums patogu bėgti taip? Sako, nu nepatogu, sako, labai. Ir tada klausimas mano buvo kitas, sakau, žinokite, jūsų bėgimo technika, manau, jums bus žymiai lengviau, nes jeigu jūs statysite pėdą tiesiai, atsispirsite nykščiu ir, žinokite, spausite tą nykštį, jums bus žymiai lengviau, nes tada galbūt jums keliai netaip skaudės ir jūs taip apsaugosite savo sąnarius. Tai jinai paklausė, labai padėkojo man. Ir iš tikrųjų per šitą bėgimą sutikau labai daug žmonių ir pirmiausia noriu padėkoti loginui, nes pirmą kartą dalyvauju čia, pirmą kartą skaitau pranešimą ir beje surinkome daugiausiai balsų metų nominacijoj kartu su šiuo interaktyviu bėgimu, todėl labai dėkoju visiems prie jo prisidėjusiems ir tikėkimės, interaktyvus bėgimas bus dabar praktiškai visur, nes man metė iššūkį 21 km, aš nežinau, kaip tenais bus su tais 21, žinau, kaip bus su 10, tai dar viską pamatysime. Tai norėčiau parodyti jums tas visas galbūt emocijas, kurias mes užfiksavome per Danske Bank Vilniaus maratoną. Beje, tai mano komandos kūrybinis darbas taip pat.
Taip, ir iš tiesų yra, technologijos yra tam, kad jums padėtų, todėl yra mano misija tokia, kad nu, vis tiek mes nešiojamės visur išmaniosius telefonus, bet mes jos galime kažkaip panaudoti sveikatingumui, tarkim, žingsnio skaičiavimui. Ir ten kilo mano kita idėja, kuri net negalvojau, kad tai pasitvirtins Lietuvoje, tai yra pirmosios ProInziator Stop ėjimo varžybos. Ir Vilniuje susirinko nei daug, nei mažai 3000 dalyvių. Ir iš tikrųjų mes kartu su kolegė Vadainora, kuri atjunginėja dabar mano skaidrės, beveik dviesą padarėme šias varžybas. Ir kai jinai man skambina ir sako, Vlado, kamštis, belia koks Belmonte, žmonės, netelpa, eilė, kosmiška. Ir aš po to pradėjau galvoti, iš Klaipėdos važiuoja žmonės, tam, kad atstovėtų 2 valandas kamštyje, atstovėtų prie eilės numerių, tam, kad tiesiog pasivaikščiotų. Nes visa ėjimo varžybų esmė tai yra ta, kad tu pirmiausia rungiesi pats su savimi. Tu gali kiekvieną dieną savo išsikelti tikslą, nueiti 10 tūkstančių, 13 tūkstančių žingsnių. Ir tu gali visą laiką karts nuo karto kovoti pats su savimi. Šiuose varžybose yra pagrindas nueiti 15 tūkstančių žingsnių, tai yra 11,5 kilometro. Ir tu gali taip išbandyti. Ir mes sukūrėme specialią programėlę varžyboms, tai yra Walk 15, kurioje tu gali taip pat žiūrėti trasą ir eiti. Tau rodo tiksliai eiti, išmeta notifikationai. Ir mano tikslas buvo ne tik, kad žmogus eitų, bet jisai pasisemtų kultūros žinių. Tarkim, tu eini ir sužinai, kad va, čia yra didžioji atodanga, va, čia yra puškurių sodas. Ir mano tikslas yra dabar padaryti taip, kad visoje Lietuvoje aš padaryčiau tokius tikslus išmėtyčiau. Ir kitos varžybos yra gegužės 21 dieną Druskininkuose, nes mes įprasvinam tiesiog ėjimą, nes eiti galima iki logino, eiti galima iki savo asmeninio tikslo. Ir čia yra ta vieta, kada tu gali eiti kartu su seniorais, nes mano kita idėja, kuri pasitvirtino, tai yra kaip seniorus atvesti į ėjimo varžybos, kur yra pagrindė praktiškai viskas technologiškai pagrįsta. Paprasčiausiai tu gali išsiųsti jiems ranką rašytą laišką. Pas mus svetainėje www.ėjimovaržybos.lt yra tokia funkcija pakviesti senelius. Ir tu paspaudi, ten yra tekstas, kad miela močiutė, labai norėčiau tave pakviesti eiti, atvažiuosiu tave pasimti, ten anūkas, ten toks ir toks. Ten jis įveda savo namų adresą, įveda močiutės adresą ir mūsų remėjai, šiuo atveju gintarinė vaisinė, paima ir išsiunčia ranka rašytą šitą tekstą ir ta močiutė balbieriškėje gauna šitą laišką, įsivaizduojat. Ir šitą funkciją labai stipriai pasitvirtino, kaip galima technologiją susieti su tai, kas yra jau seniai žinoma. Ir ta močiutė atėjo ir iš tikrųjų buvo labai daug seniorų, buvo labai daug vaikų ir siūlau pasižiūrėti įspūdžius iš Vilniuje vykusių ėjimo varžybų. Turėjo vardinius numerius, kas man yra labai svarbu. Varžybose yra netgi 4 startai, nu tam, kad nereiktų skubėti niekur. Bet jeigu pavėluoji, startuoji su kita grupė. Šiandien pirmų vietų nėra. Čia nėra taip, kad jūs turite bėgti, lėgti, kas greičiau. Čia yra tikslas eiti labai ramiai, neskubant ir mėgautis gamta. Tai
Čia buvo desertų kalnas, buvo užrašyta, jeigu užlipsi ant kalno, rasi desertą, tai arba gali ir nelipti ant kalno. Galimybė tiesiog palikti vaikus 5000 žingsnių zonoje ir tada ramiai su savo artimu žmogum išeiti ir įveikti visą distanciją kartu po to pasiimant ir po to finišuojant kartu su vaikais ir užsidedant medalius. Tai labai nemažai lietuvių pasinaudoja šią funkciją tokia ir krūva vaikų buvo ir jie čia vat, žaidė ir po to nenorėjo išeiti iš šitos zonos. Tai mūsų tikslas yra taip pat paimti ir tą patį padaryti, visą laiką išlaikyti tokį formatą, kurio aš dar nesu mačiusi. Ir žinokite, mes nuėjome labai labai daug žingsnių, nes mūsų svetainė skaičiuoja visus einančių žingsnius. Jeigu tu, tarkim, šiandien nuėjai 10 tūkstančių, tu hashtagas walk15 ir mes visus suvedame ir savo interneto svetainėje skaičiuojam visus Lietuvos žingsnius. Tai labai bus smagu pasižiūrėti, kas bus, tarkim, rugsėjį, nes gegužės 21 dieną bus Druskininkai, rugpjūčio 13 bus Nida, rugsėjo pradžioje bus Kaune. Ir po to aš keliausiu į Estiją ir Latviją, nes mūsų kaimynai neturi tokio pačio formato ir bandysiu įprasminti tiesiog ėjimą per technologijas. Ir kitas dalykas, kuris jums turbūt galbūt labiau patiks, tai apetitas auga besportuojant, tai aš kartu su kompanija Samsung, su kompanija Telesoft, Telesoftas ir kartu su Kauno technologijos universiteto mokslininkais sugalvojom tokią vat mintį, nes aš atėjau tokia, nu, labą dieną, sakau, žiūrėkit, aš žinau, kas yra treniruoklis, yra koncept treniruoklis, ir klavimo, toblas treniruoklis, žinokit, norite eiti sportuoti, aš parodysiu, kaip jums reikia, šiaip matote sporto klubuose tokius treniruoklius. Bet aš sakau, žinokit, nu, mano moteriam nelabai kartais patinka tie treniruokliai, tai reikia kažkaip vat, juos įprasminti. Sakau, ir aš pamačiau tokį dalyką, kaip Kauno technologijos universiteto mokslininkai sugalvojo tokį dalyką, kaip, kad tu gali irkluoti trakuose. Įsivaizduojat, irkluoji trakai, jeigu tu esi estas, pavyzdžiui, tu irkluoji savo artimo aplinkoje. Ir man gimė tokia idėja, mintis, kodėl nepadarius tokio dalyko, kad sporto aplinka būtų suasmeninta. Nu, tarkim, man patinka neiti, pavyzdžiui, sporto klubo, o virtualiai erdvėj apžiūrėti, kas ten yra, kokie ten aplinkui treniruokliai. Arba jeigu yra teritorija tokia kaip Harmony Parkas, tai kol jie apeis ir sužinosi, kur ten yra tie treniruokliai, tu gali paimti ir apžiūrėti. Ir aš jums dabar pademonstruosiu, čia iš tikrųjų bus viskas, dabar yra įrašyta, kokį vaizdą mato žmogus, kuris tiesiog ateina, užsideda gear VR šitą konstrukciją, taip? A, jūs palaikysit mikrofoną. Gerai jau, aš parkluosiu tuo metu. Ir kitas yra dalykas, tai yra tas, kad tu gali taip pat ir varžytis. Įsivaizduokit, yra du treniruokliai sustatyti, tu viską matai vieną tą pačią platformą. Tarkim, aš irkluoju kartu su savo, tarkim, Dainora kolegė ir aš užsidėjus akinius varžausiu su ja, nes mes matome tą pačią aplinką. Negana to, aš sakau, klausykit, mokslininkai. O aš noriu ir vat, iš mano į laikrodį komponuoti, nes man yra labai svarbu teisingas sportas. Aš irkluojant noriu matyti, kaip mano ta širdelė veikia, ar galėtumėt padaryti, kad aš matyčiau čia ekrane? Čia sako, be problemų, žinoma. O sakau, o galėtumėt padaryti, kad varžytųsi visi aplinkui ir tada darome taurę, rekordus ten. Tai žinoma, sako, galima padaryti. Ir tada sakau, o tarkim, mano kolegiai, kuriai nepatinka ir kluot, bet jinai vis tiek norėtų pasižiūrėti šono. Tai galima ir padaryti ir žiūrovų funkciją, nes yra labai jokingas dalykas, kai tu sėdi tipo virtualiame kino teatre. Ir stebi, kaip vat, tu ir kluoji. Tai aš dabar pademonstruosiu jums, čia įrašytas vaizdas iš karto pasakiau, nes man mokslininkai liepia būtinai šitą pasakyti.
užteks tos vaidybos. Tai va, tai įsivaizduojat, tai iš tikrųjų, kai tu irkluoji ir tu matai, kad tu esi trakose, tu matai priešai save laiką, tu pasportuoji, tai yra pagrindinis dalykas, nu, ko aš ir siekiu, kad tas žmogus, kad ir išbandęs, nu, visai faina pairkluoti, bet jeigu jūs pairkluotumėt tuos 800 metrų ir jūs šalia matytumėt dar varžovą, tai jūs irkluotumėt tikrai stipriau ir tai labai, nu, kaip motyvuoja, nes aš sugalvojau taip pat, kad kodėl tai negalima padaryti su dviračiu, kodėl tai negalima padaryti su lygumų slidėm. Vis tiek, judesys yra, tu sportuoji ir labai esu dėkinga tokiam didelėm kompanijom, kurios tiki ir įgyvendina sveikatingumo motivatorės visokias idėjas ir taip ir toliau. Tai va, o jeigu jūs galvojate, kad čia moteriams buvo skirtas šitas vaizdelis, žinokite, buvo gyvenime mano toks dalykas, kaip turėjau viršsvario plus 25 kg ir du kartus. Ir iš tikrųjų mano toks ir yra siekis kažkaip, kad paskatinti, nu kažkaip paskatinti žmonės, kad jie užsidegtų, kad jie tikėtų, kad vis dėlto yra įmanoma, nes aš taikydama savo vlada.lt motivacinę sistemą, tikėdama savo tikslu, sugebėjau ne tik du kartus numesti tokį gražų viršsvarį, bet ir tapti po 3 metų ir Lietuvos čempione, kur ir buvo mano toksai tikslas, nes du kartus priaugus beveik virš 25 kg, 3 metus, nes mano vaikų skirtumas yra metai 4 mėnesiai, turiu sūnų ir dukrą, tai buvo, žinokit, nerealus jausmas tapti Lietuvos čempione ir medalis uždėti abiem vaikam. Tai aš tikrai pasisotinau kaip sportininkė ir dabar sotinuosi, motivuodama kitus, motivuodama savo istoriją, motivuodama savo energiją. Ir vieną kartą Facebook'e įrašiau tokį sakinį. Kas norit nemokamai sulieknėti? Kai pradėjo varyti komentarus, o tu dieve mano, tiek daug. Ir galiausiai, nu, jų buvo labai labai daug. Ir aš įkūriau tokią uždarą grupę. Nu, galvoju, kažką reikia daryti su jom, su jais. Ir tada įkūrė uždarą grupę, lieknėk su Vlada.lt, tik taip ir sugalvojau. Parašiau, kad tai yra paslaptis, nes nežinau pati, ką rašyt. O buvo tikslas toksai, kad ateini ir tu nusifotografuoji save prieš veidrodį. Tam, kad tu iš tikrųjų norėtum sulieknėti. Ir siūskite man, sakau, 10 tūkstančių žingsnių. Kiekvieną dieną praeinate, siunčiate po 10 tūkstančių žingsnių. Ir žinokite, šiuo metu, gal kokios 6 savaitės yra šitai grupiai, aš negaliu patikėti. Ten yra apie 3000 moterų. Ir kai kurios jau numetė 9-8 kg. Ir ką aš tik sakau? Aš sakau, jūs tik vaikščiokite. Yra padėti 3 mitybos planai. Visi galite laikytis mitybos planų. Bet esmė, kad jos rado kažkokią motivaciją. Tai aš labai labai džiaugiuosi, kad tu įkvėpi kitus žmonės. Ir aišku, mačiau visą raidą, kuomet išmoksama Lietuvoje daryti screenshotą. Kuomet atrandama, kokiegi vis dėlto yra ta žingsnių programėlė. Kaip reikia save nusifotografuoti, jos pradėjo jau ir ten visaip su paveiksliukais įdeinėti. Tai žinokit, buvo nuostabu žiūrėti, kaip renkasi ir padariau tokį kaip mini rinkos tyrimą. Tai jau man rodo. Ir dabar greitai, kas atsakys į klausimą, kiek reikia nueiti, kad sudegintumėt vieną MMDN saldainiuką. Ir aš padovanosiu savo motivacinė tikslo knygutė. Nu, kiek? Ne 100? 10 000. Metrai, sakykite. Iš kilometrą. Nu, maždaug, gerai. Aš kadangi jai padovanosiu, nes jinai labai gražiai šypsojusi man visą tą laiką. Ačiū jums labai. Iš tikrųjų, reikėtų nueiti nuo vieno stadiono galo iki kito. Tai susivaizduokit, kas atsitinka, kai jūs suvalgote visą
pakelį. O šie skaičiai, kurie netrukus pasirodys, iš viso gali išgazinti. Jėzau, 15749 žingsniai už nekaltą kebabą. Ir aš prašau jūsų dabar atsistoti. Prašau, labai prašau. Jo, jūs galėsite palaikyti man, palaikyti mikrofoną, va taip. Gerai? Dabar ištieskite rankas. Labai gerai. Tikiuosi, kad čia, jūs kažkaip išmokite laikyti. Va taip va. Žiūrėkit, jums irgi bus pakankamai sunku, nes jūs turėsite laikyti va taip. Va labai gerai. Ištiesiame rankas. Užteks kiekvieną rytą, jeigu neskriskite, prašau. Tiesiai, tiesiai, tiesiai. Stovime ir daužome va taip pat. Labai gerai. Atsiminkite, kad pirmiausia, kuomet atliekame šitą pratimą, reikia šipsotis. Labai gerai. Dabar apsukame delnus į viršų. Ir kai žinote, kai manęs klausia daugelis, Vlada, kaip čia nubėgti tos 21 kilometrą, nes man šito reikia, apsukame kitą pusę. Aš sakau, pirmą išmokite laikyti rankas bent. Taip palengva. Dabar į tą vat pusę. Nežinokite, kartais nereikia jokių kraštutinumų. Jūs tiesiog pradėkite nuo to, kas jau aukščiau, ponė, prašau. Ačiū labai. Gerai, dabar ratuku. Ir atsimenat, jeigu jūs prieš konferenciją, prieš mano pranešimą turėjote problemų, aš manau, kad jūs apie tai jau dabar nelabai galvojate, nes jūs sukate į kitą pusę. Labai gerai. Ir dabar dar kartą padaužome. Ir žinokite, jums, jeigu jūs galite, dienoje, kodėl nuleidote rankas? Pakelkite, prašau, labai gerai. Labai gerai, nes aš jūs kitaip pakviesiu ant scenos. Šaunuolis, jūs esate šaunuolis. Jeigu jūs skirsite bent 2 minutės šitam pratimui, jūs galėsite va taip pat savo paploti kiekvieną dieną. Ačiū jums labai.